Sveikas, Mariau. Sveikas. Iš karto gal trumpai pradedam. Taišku. Ta prasme, ko norėjau būti, tapt. Norėjau tapti ir šunų dresuotojų. Norėjau tapti ir tatuiruočių meistrų. Norėjau tapti ir sportininkų. Ir biologų norėjau tapti. Ir paišyti norėjau dailininkų. Ir kažkada tai bandžiau ir norėjau truputėlį būti ir aktorius. Kol galų gale kristalizavosi jau kokiai 10-11 klasė, kad noriu būti tatuiruočių meistrų ir sportininkų. Tada jau kristalizavosi labiau, kad noriu būti sportininkų, a paskui taip gavosi, kad tapau aktorium. O kaip tapai aktorių? Nu, žinai, kai sportavau labai, nemažai sportavau, galiu papasakoti, kiek aš sportuodavau. Aš kokias 7-6 valandas kiekvieną dieną sportuodavau. Tai ir lankiau akrobatiką tuo metu, ir treneris sako, Mariu, nori, va čia bus spektaklis, truputėlį pinigų užsidirbti, ten reikės kopičiam, virviam palaipėt, sakau, gerai. Nu jau aš į operą hauzą, skrajojantį Olandą statė į operą, ir kažkaip man visai patiko, taip žiūriu, faina čia, visai jokinga, tas repeticijas iki 11, jokies, žvengi ten. Bet labiau patiko nerepetuot, o būt su kolegom teatre labiau turbūt patiko. Nes daug juokaudau. Nu ir tada kažkaip pabandžiau, aš į Palėpę nuėjau tokį studentų teatrą, žinai, tokį. Ten kiek metus laiko pavaidinau, supratau, kad jo man tai patinka, įstojau į aktorinį ir va čia dabar, nacionaliniam. O ką reiškia sportavai po 7-8 valandas? Ar tai kovos menai? Jo, daugiausiai tai buvo kovos menai, bet aš nesakau, kad reikia patiekti. Čia yra nesąmonė visų pirma. Geriau padaryti treniruotę valandos pusantros laiko, bet kokybiškai, negu ten save alinti. Tai čia gal buvo ne sportavimas, o savęs alinimas. Ką aš iš to gavau, stiprią valią, daugiau nieko. Tai... Kur tu ją panaudoji? Teatre. Teatre? Aha. O kur reikia stiprios valios? Nu, šiaip gyvenime reikia stiprios valios. Reikia kartais spirs savo šiknonu, prisiveržinai kažką padaryti. Tai vat. O teatre, nu kaip, teatre iš tikrųjų, nu, man labai patinka teatre. Bet kartais būna labai sunku, kartais tą pirmą žingsnį žengti, vaidinti yra, nu, tu įsivaizduoji, tu gauni pjesę, ten parašytas tekstas, nu, išrašytas vaidmo, tu nežinai nei kaip, nei ką, tu turi imti jį ir sakyti, tą vaidinti pradėti. Tai čia, nu, žinai, taip, tu laužai save, tu spardai save, smaugi, tau nepatogu, tas šlikštus gal tas tekstas nelimpa, bet tu turi vaidinti, ieškoti, taip kvailai jautiesi. O kaip perlipi per visą tai, koks jausmas? Kaip perlipi? Tai kaip pagauni vaidmenį, pradedi jau suprasti, laisvai jaustis jame, tada faina pradeda daryti. Tu pradedi žaisti tuo gyventi, nežinau net kaip čia pasakyti. Nu toks, nu tada pradedi jaust didžiulį malonumą. O kaip susidūrėjai su išvarimu košunovu? Tai čia atsitiktinai, visiškai. Visiškai? Aš tuo metu iš vis galvojau, reikia ryšt su teatru, nu nors trumpam, nes... Realiai teatre uždirbdavau, aš, nu, galiu pasakyti, man nebaisu, man apie 300 litų į mėnesį turėdavau. Buvo, aš atsimenu, ten, nežinau, 2009 ar 10, gal 10. 10 metų spalį aš užsidirbau 70 litų per visą mėnesį. Nu, o kaip išgyvenčia čia vienintelės pajamų? Nu, iš žmonos gyvenau. Nu, ta prasme, man padėjo jos tėvai. Nes užsidirbau 100 litų, bet mes nuomavomės patalpas, tai 30 litų reikėjo patalpų nuomai. Nes turėjom vieną spektaklį per mėnesį ir ką daryt. Ir tada gimė man dukrytė ir aš galvojau, nu, aš... Kuo vardu? Greta. Greta? Ja. Aš jūs galvojau, reikia ryšt su to teatru, žinai, kad čia pabūt truputėlį su šeima, susiradau darbą prie kompo, dirbau prie kompo, įsivaizduoju, nekenčiau aš to darbą. O ką dirbai? Vertinau internetinis puslapis. Nu, čia toks snobiškas darbas, tu neįsivaizduoji. Tu sėdi prie kompo, dirbi realiai, jeigu moki, dirbi 3 valandas per dieną, dirbi ir 1000 litų gali užsidirbti mėnesį. Nu taip, normaliai, ne? Bet aš nekenčiau, man tu iš tų, aš vietoj 3, aš ten 6 dirbdavau, ten klaidų pridarydavau, aš ten pas blogiausias darbuotojas būdavau. Aš kiekvieną mėnesį laukiau, atleis mane ar ne, atleis ar ne. Nu, ta prasme, buvo tokia. Nu ir ką? Ir mane
kai tik pasakiau, kad turbūt baigiu su teatru, nu, trumpam pasitraukiu iš teatro, kokį pusėj metų padėsiu vaiką auginti, ir mane pakvietė į castingą pas Kuršunovą. Aš praėjau tą castingą, ten turbūt visi praėjo, aišku. Praėjau tą castingą ir buvo taip, kad buvo pjesės skaitimas ir Oskaras klausė, sako, kas ką nori vaidinti. Tai aš pasakiau, kad noriu vandalą vaidinti. Tada man sako, ne, nu kokį vandalą ten vaidinsi, tau, nu, ten yra kitų vaidmenų, pabandyk kažką kitą. Ir mane einis, ačiū Dievui, jis užstojo, sako, jisai gali, duokit jam pabandyti. Sako, nu gerai, pabandyk paskaityti. Aš skaičiau tą tekstą, aš tragiškai skaitau, aš turiu dislekciją. Žinai, kas tai yra, kai skaitai, tau lie, man nuliesi viskas. Dar kai 40 žmonių susirinkę klauso, ką tu skaitai. O jaudulys buvo? Tai jo, didžiulis. Ir perskaičiau, nu, galvojau, viskas atsisveikinsiu su to vandalu. Paskui Oskaras sako, nu gerai, bandyk repetuot. Pradėjau repetuot, na ir aš panaudojau tą savo kovos menus, kiek aš mokėjau, ta prasme. Ir tai va išsivystė, kad padariau aš tą vaidmenį ir... Ir jo, tai mano vaidmo. Šitas yra mano vaidmo. Man atrodo, kad dar iš šono žiūrint, tai jis tau toks prigijęs labai gerai, kaip tau būtų. Tai jo, kaip man parašytas. Arba tu jį taip įkūnijai, kad... Ne, žinok, man... nu aš nežinau, čia tikrai yra, vat, yra vaidmenis, nerodom vero kafe, vat yra vaidmenis, kur, nu aš kiek kelis esu gyvenime, kokius 4, nu, su studijų metais. Kur, va, nu, tikrai tik tau vaidinti šitą. Nu, pats jauti, tik tu gali vaidinti. Aišku, ir kiti gali čia, nu, bet tu gali tai geriausiai padaryti, ką tu gali. Tai, va, čia vienas iš tų. Aš manau, kad jeigu gyvenime dar nors vienas man toks pavyktų, tai aš būčiau labai laimingas. Jau. O kiek galvoji vaidinti vandalą? Tai kiek, man labai patinka vaidinti. Tai kiek teatre rodys, tiek ir vaidinsiu. O kiekvieną kartą būni kitoks? Ne, kiekvieną kartą būna kitaip. Būna kitaip. Ar tai yra kažkokia improvizacijos dalis? Improvizacijos, jo, daugiausiai improvizacijos. Nu, kitoks tu negali būti, yra charakteris, yra charakteris. Yra tam tikri uždaviniai, kuriuos tu turi padaryti spektaklio metu, ne tik ten pajuokinti žiūrovą, bet yra, kur, nu, turi kažką ir pasakyti, nu, informaciją kažkokią. Tai tu, o kitoks nebūni, bet darai kitaip. Čia galima. O šeimai turi laiko? Sezono metu mažai, atostogų metu pakankamai. Aš žinau, kad jeigu neklystu, šiandien yra rūpiučio pirma. Taip. Ir lygi po mėnesio berods toks gražus skaičius. Ja, 30. Ar laukia? Nu ką, žinau, ko čia laukia. Kažkaip dabar nei laukia, nei nelaukia. Nu, bus 30, bus 30. Ar žadi paminėt audringai? Ne, nežadu. Kaip spektaklį vandalas? Nu, kažkaip ne, ne, nežadu. Ne. Kukliai su šeima, žinai. Paprastai. Aš kažkaip nemėgsiu savo tų gimtadienį švęst. Kažkodėl, nežinau, nors reikėtų turbūt. Vis tiek kažkoks pasiekimas, o ne? Užaugai. Ženkliukas. Ženkliukas, jo. Tracukas. Nu. Nežinau, gal nuo 30 pradėsiu švęsti. Dar pagalvosiu, dar mėno laiko yra daug dar. Ar visą laiką buvai toks paprastas ir atviras? Visada. Ar tai iš tėvų? A, nežinau. Aš tai, nu, supranti, nu, o ką čia, kuom tu ypatingas? A, ne? Aš, pavyzdžiui, nelaikau nei vienu žmogum ypatingu. Visi esam mirtingi, visi turim dvi kojas, dvi rankas, vieną galą. Visi gali susirgti vėžių, visi gali išsigydyti, visi gali išmokti grot, visi gali sportuoti, visi gali viską daryti. Tik tai klausimas, ar jis daro tai, kas jam patinka ar ne, va ir viskas. Aš šiuo atveju darau tai, kas man patinka ir aš neturiu ko slėpti. Ir aš niekuom neišskirtinis, kaip ir tu, kaip ir kiti. Aš vienas iš tų milijardų, kuris gyveno šioje žemėje. Kas tau labiausiai patinka? Iš ko? Gyvenime veikti, va, pavyzdžiui, keli aspektai, kur tikrai, aš kaip suprantu, aktorystė tai yra. Taip, taip. Man aktorystė yra ypatingai teatre. Šiuo metu, ir anksčiau kažkodėl kine, bet dabar kažkodėl man teatre. Nu, aš čia tikrai labai gerai jaučiuos. Na, tai aktorystė, šeima, sportas,
шахматы, музыка. Visą laiką užimtas namie. Visą laiką užimtas. Turi darbą visą laiką. Tėti, noriu tą padaryti, noriu tą, noriu sysiu, noriu kako, noriu valgyti, jung man tą, padaryk man tą. Nu, vaikštai be taip. Nežinau, kiek kilometrų namie privaikštai. Yra matokliai. Tai va reikės, man atrodo. Ypač, kai gimė, tai ten, žinai, pampersai kitam kambarį, va taip. Nu, mišinuką, pampersai, va taip, ir vaikštai. Naktį atsikeli, automato, ten mišinuką. Kita, tundun. Ko labiausiai bijai? Labiausiai? Nežinau. Gal karo. Kažkaip dabar ne tai, kad bijai, bet taip neramu. Nu, neramu, žinai. Dabar kaip pasižiūri ten, kas dedasi Ukrainai, kas dedasi ten Palestinai, kas dedasi... Dabar išis dar į Japoniją pradėjo ginkluotis prieš Kiniją, tai, nu, toksai, žinai, ir galvoju, vardan ko, čia žmogus, žmonės šiaip, nu, stengiasi, kažką daro, nu, nežinau, nežinau. Ką tau reiškia tikras žmogus, kai išgirdai pirmą kartą? Man labai patiko pavadinimas, žinai. Man atrodo, gyvas žmogus. Čia, žinai, dabar aš su Kaušpėdu dabar pradėjau dirbti su to zombi 3D. Vat, nu, nebūt zombi, žinai. Kai tu darai kažką, bet ne vien dėl savęs darai, o dėl kitų kažką darai. Kitų gerovį darai. Taip, nu, bet darai tai nuoširdžiai, žinai. Nu, kad ir ne nuoširdžiai, bet darai dėl kitų, o kas, žinai. Net, nu, paprasti dalykai, žinai, va, guli žmogus gatvė, nu, kad ir girtas, nu, ir dzin, kad girtas, ne, nu, prieini prie jo, paklausiu, gal jis negirtas, ką tu žinai, nu, man tokie, žinai, paprasti žmogiški dalykai. Būti tikrų žmogų, man atrodo, mokėti suprast kitą žmogų, nebūt zombių, turėti savo nuomonę, ir tiesiog būti atviriam kitiem žmonėm. Ką palinkėtum vadinamai jaunai kartai, Y? Aš visada sakiau ir sakysiu, kad kiekvienas žmogus turi atrasti tai, kas jam iš tikrųjų patinka. Ir daryti tik tai, kas jam patinka. Geriau būti jau ten 40 metų, mesti ten darbą nemėgstamą. Ir nežinau, pradėti kažką nuo nulio, bet ką tu iš tikrųjų mėgsti. Aš gerbiu tokius žmonės, aš kelis pažįstu ir aš pats tai padariau, tiesą pasakys. Bet aš padariau gana anksti tai. Ir tada tu būsi laimingas ir aplink tave bus laimingi. Tai vat aš linkiu jauniem žmonėm, jaunai kartai, kad jie rastų tai, kas jiems patinka, būtų paprasti, mažiau išsipisinėtų, daugiau darytų. Ir viskas bus gerai. Ačiū tau už laiką, interviu. Tai nėra už ką. Ir žinau, kad atostogos laukia.
Я рітаю прі Юрас. Ту-ду-ду-ду. Дабарейка галатки, там паспорта. Ту-ду-ду-ду. Тачі там, обіймарю.